prie pilnos laimės truko, kad pirmoji pusėje turėjom kelias tokias atkarpas, kur šiek tiek išvaistėm savo pranašumą. O šiaip pavyko pailsinti lyderius, kitiem pavyko padalinti minutės, gauti pasitikėjimo, taip kad pasiėmėm tašką ir einam toliau. Galim turbūt tą patį, ką ir televizijoje pakalbėti, nes ten visai kita auditorija apie Isaiah Taylor'o dar situaciją. Pakomentuokit trumpai, kaip ten jo atakoja, ar jis jaučia tuos skausmus? Mes atsargiai žiūrim su krūviais ir šiandien jo minutės limitavom. Nusprendėm, kad geriau jis tegu žais po truputį ir bus žaidybinėm ritme, bet to pačiu žiūrėjom, kad visada išėjtų po apšilimo, taip kad tikiuosi, kad po tokių rungtynių nieko blogesnio jam neatsitiko ir kad jisai grįžt stipresnis ir dar geresnis. Kokios priežastys lėmė, kad pirmoje rungtynių pusėje varžovai metė ženkliai daugiau baudų negu jūs? Buvo agresyvesni ir kažkiek gyveno iš antrų šansų ir iš greito puolimo. Ir buvo agresyvesni ir mes rinkomės baudas. Na, po to šiek tiek tą balansą apmažinom, bet matom pagal baudų skirtumą matos, kad varžovai buvo agresyvesni. Ar šį vakarą buvote patenkintas Kevariuso Heiso nusiteikimu? Taip, kažkiek gal susirinko greitas pražangas, bet stengiasi kovojo ir buvo gera energija iš jo. Ar turėjote tą pokalbį? Ne, manau, kad iš esu labai nereikia reaguoti po kiekvienų rungtynių. Na, po geresnių ar blogesnių rungtynių mes visada išsikviečiam savo žaidėjus, kad ir šiaip paaiškinti situacijas, ko mes norim, kaip pagerinti, taip kad kažkokio tai nereikia čia skambiai, kad čia kažkoks kilimėlis ar kažkoks baudimas. Mes visada kalbam su savo žaidėjais ir po gerų ir po blogų rungtynių, taip kad jis yra pozityvas, visada treniruojasi gerai, tai manau, kad viskas su jo gerai. Polonara ir Lukošiūnas atrodo, kad šiandien sužaidė tokias pozityvesnės rungtynės. Ką galėtumėt pasakyti apie jų pasirodymą? Didesnį rungtynių dalį žaidėm su tokiu mobilesniu penketu. Buvome priversti tą daryti ir tas mums veikia. Varžovom buvo sunkiau gintis. Buvo daugiau metančių žmonių, daugiau galinčių išplėsti aikštelę. Ir tiek Polonara, tiek Lukošiūnas savo šansus išnaudojo ir manau, kad kažkiek ypatingai Karolis pasiėmė pasitikėjimo į sekančias rungtynės. Kiek jūsų lyderiams Šmitu ir Ulanovui jau reikėjo to poilsio, kurį šiandien suteikėt? Manau, kad reikėjo. Jau paskutinėse rungtynėse Šmitas žaidė po nedidelio negalavimo, turėjo karščiavo kelias dienas, gal dieną. Ir jisai, bet sužaidė pilnas rungtynės, taip kad nusprendėm nerizikuoti jo sveikatą. Na, Ulanovas, žiūrint jo minutės, 30 ir daugiau minučių, taip kad žiūrim į savo tvarkaraštį, į tvarkaraštį įtemptas, tai davėm dviem savo lyderiams pailsėti. Jeigu trumpai, tai pradžia rungtynių, tai gan neblogai. Žaidėm tą savo žaidimą, kol nepavargom, o paskui, sakykime, antroji pusėje pavargom, tai pritruko tų jėgų ir Žalgiris nubėgo. Nubėgo jau ten nesistengiam, biškį davėm jaunimui pažaisti, suprasti, kur atvažiavo. Tai tiek, Žalgiris pelnytai laimėjo. Kaip galvojat, kada jau komanda nustojo tą gerą energiją rodyti, kaip pačioj pradžioj dar tikrai atrodė solidžiai? Čia aš manau trečiam kelinį, trečio gale, kai tas trečias kelinys 29-14, tai aš manau jau ten biškį rankos ir nusvyro jau. Nes sunku atlaikyti vis tiek tas fiziškumas ir energija Žalgirio, tai jie visas rungtynės važiavo vienu ritmu, mes to ritmo negalėjom pristaikyti. Trūko mums šiandien dar tų žaidėjų, kad būtų šviežesni gale. Na, turėjo ir Juozas Virkutis šansų, mačiau, kad jam turbūt tai buvo labai svarbios rungtynės, norėjo ir prieš Birutį ten pasistumdyti, ir dvigubinojo, toks visas pasikapot įėjo į aikštelę. Nu, jis toks yra žaidėjas, man patinka, jis turi tą charakterį, jis niekam nepasiduoda, nors jam tik 16 metų, tai čia jam toks, sakykim,
šansiukas, tai išeiti pasižiūrėti, kaip kas atrodo. Ir man patinka jo charakteris, nes ir treniruotis jis niekam neduoda ten lengvai nieko daryti, tai man patinka. Kauno Žalgirio arenoje ne pirmą kartą lankotės, kuri iš tų pasirodymų šį sezoną geriau vertinat, ar tą patį pirmą ar šitą? Kada pirmą? Tikrai? Aš esu buvęs du kartus arenoje, vieną kartą su Marijampolės Sūduva, antrą kartą dabar. Ai, tiesa, tai tada mano klaida. Jo, viskas gerai. Ačiū treneriui už gerą pirmą dalį, visai smagu buvo pažiūrėti. Prašau. Norėjau tik dar priminti, kad šiandien trenerių štabe dviejose komandose buvo keturi kretingiškiai. Tai jūs, Krapikas, iš Darbėnų Kretingos rajonas Kazys ir Lubinas jūsų, ne? Taip. Ačiū. Tai va.